Neapsiriksiu sakydamas, labryt. Ryt toks, 11. Bet šiandien ir gruodžio 4. Ta video greičiausiai žiūram, galbūt taip, kai jau 2026 metai yra, ne? Neaišku, koks oras laukia, šiandien +4. Maudžiaus nesenai, vanduo +3,5. Į kągi aš darau, ką? Atspėkit kas nors, nieks neatspėsit. Važiuos pasivažinėti, jau važiuos, eina savo išprotėjęs, koks šalta. Nevažiuosiu pasivažinėti, bet pasakysiu vieną žodį angliškai. Turim padaryti sound checką, ane? Žinot, ką reiškia sound checks? Kaip man čia dabar apsukt, kad jumis, kad matytumėm. Matot, 270 kg. Baks pustuštis, tai galim numest biškį. Bet va taip, paprastai. Kojelė, va. Biškėlė. Op! Ignition. Vūt! Žvakės pakaitinam. Visus lemputės užgesio. Bedam. Taip dirb šalt. Jau praėjo kokios variklis nėra karšt, bet jau +-10 minučių praėjo. Kaip skamba, biškį pašilęs. Nežinau, kaip bus į video, įdėsiu į programą. Kaip variklis. Bet nemanau, ką kal. Nieks čia nekal. Ką? Alekam ratuką. Va, kur čia uždėta mikrofoną, kad nepraganyčiau. Alekam ratuką. Ką? Brrrm. Taip, va, dabai čia. Be jokių laikiklių, be nieko. Pala, telefoną reikia įsidėti užtraukamą kišenę. Dabai čia. Be šalmo, be jokių saugumo priemonių, be nieko. Remote key battery at 50%. Ok, kas čia dabar? Kas čia? O kur man dabar laikyti mikrofoną? Ta mikrofonas ko kamera, kad... Ai, kaip nors. Gal nenusijungsiu. Tingu kur nors dėtis. Apie rajoną. O ko, neapliekta, ne? Palauk. Quickshifteris čia. Sankabą reikia naudoti tik tais dabar. Va, toj rankai geriau, kur sankaba. Čia
čia nenoriu važiuoti. Tylų skatins. Ojojojoj. Slido ant lapo. Ojojoj, sankaba. Su vienu pirštu spaudinėjai sankabą. Nu ką, paskutiniai garsai, ne? Kodėl aš tai darau? Nes suradau žmogų. Ačiū visiems pasisiūliusiem. Tai vien žmogus. Tom Pag, spėjo vards Toms, šiandien parašė, kad galėtų pagelbėti su duslintuvu ir nuvežti, parvežti. Nu, bet aš jau susiradau žmogų, kuris ir nuveš, ir parveš, šalia gyvena. Nu, tai va, iš tų tūkstančių žiūrinčių, kur tikrai galėtų pagelbėti, net neparašo, net neduot kažkokio tai pasiūlymo, patarimo, da kažko. Bet susiradau pats, susirašiau su Darium, visiems gerai žinomu Motoguriu ir paklausiau, jeigu atvežtų kitą savaitę ar iki naujų metų padarytum, nes tas žmogus tiek bus Lietuvoj. Parašė be problemų, parašė drąsiai. Prikolist, Darius ir, bet ką paklausi, jeigu grybo nepjauni, normalų klausimą užduodi, tiesiai šviesiai atsako. Greits atsakyms, jokių problemų, tiesiai konkrečiai kaina, kaip, kas, adresas, telefono numeris, viso. Čia vat ir jokais, bairiais, bet negalvokit, kad visi, kas juokauna, da kažką ir kažkai išsižiuoja ar atvėpia. Neatvėpia. Normalų žmonės. Tai ką? Labai karšta musiau, ne? Prasukom ratą. Bet gerai, bus šilta dirbti, nes jų šalta, savo. Tai reikim džemint duslę, žiūrėti, kaip čia kas, kaip čia ką. Kaip matau, nebus čia kažkokių didelių problemų. Turim 1, 2, 3 varžtukus čia. Nusims, man atrodo, šitą apsaugą. Vamzdžiaus, kad nenudegtum kojas. Paskui, man atrodo, čia vienas hamuts ir vienas laikiklis ir viskas. Ir įdomu, ką ten padarys Motoguris, ką? Einas sauda, jeigu uždės čia tą savo nenakleiką, bet kur tur tą plokštelę, prikniedis Gurilovič. Pigiausias variantas, žinot, kiek kainuoja Kropovič išmetims? Originalus. Nežinau, bet apie aš taip galvoju, ne 12 000 kronų. Radau pačius pigiausius išmetimus tuos lenkiškus, kaip jie vadinasi. Užkrėta dabar. Kaip jie vadinasi. Nu, vien žodžiu, atsiminsiu vėliau, jūs aišku komentarus rašys, bet aš jau būsiu atsiminęs. Tai ten pats pigiausiai ir susiuntimų kažkas gaunus irgi apie 500 eurų gal. O Motoguris padarys už žiauriai gerą kainą.
Na. Kai padarys, kai sumokėsiu, kai uždėsiu, pasakysiu, kiek kainavo. Pažiūrėsim, abu verta ir įvertinsim. O dabar imamės darbų, bandom nuimti duslintuvą, ne? Čia šešiakampis, čia žvaigždutės. Žvaigždutė. Oi. Ne, čia išjungiau. Tas. Opa. Tas. Komentarai. Kodėl neveržysiu tuo raktu dinamometriniu? Perverši, pertemsi varžtus, ištampysi. Eikit. Viską, žiūrėkit, biškėlį paprasčiau. Tampytojai ištampysi. O Jėzau, kokie karšti varžtukai. Plokštelė irgi karštukai vėlins. Ką mes turim toliau? Aišku, būtų žiauriai smagiai visą išmetimą pakeisti. Nes kiek, aš esu turėjęs GS tik seną, 2008 metų, ten buvo išdėjęs pilną išmetimą nuo pat cilindro Akropovičių, ten tai skambėjo. Nes šitą nesąmonę visą garsą užmuš. Aišku, čia žiauriai slopin, bet tu gali dėti kokį nori prabangų bakelį tą galinį. Nebūs vis tiek kažko ten super wow. Tai todėl sakau, neapsimoki investuoti milijonų, geriau siūsti žmogui, kuris pagarsins tiesiog galinį bakelį viskas. A jeigu nori jau ten įspūdingų garsų, turi pirkti visą pilną sistemą, kuri kainuoja ne 1000, ne 2, ne? Tai sakau, manau, kad gerai bus. Tos pusės nieko nėra tenais ir. Kas šį 13 rakts, ne? 13 rakts. Jeigu neapgauna mano mechaniko akis. Matai? Atspėjau. Kaip lengvai sukas. Neužpuvęs motociklas. Matyt, nėra labai sens. A čia viskas. Čia tas, kiek suprantu, visas turi nusisukti. Ar ne? Čia gali būti biškėlį sunku. Dabar čia neišmėti tų šaibų. Viskas tik krent. So. Blemba. Ir visas bakelis. Ką? Biškį ir svorį. Lemba sver. Aš taip galvoju. Tuoj palyginsiu. Ne. 12 kg gira sunkesnė.
Nu, bet kokie 7 kilogramai tikrai ką bus. O čia ir sklendė. Elektroninė. Šitais matas. Pilnai atidaryta. O ten jau matos korys. Tas va visas. Tas žiauriai priglušins, kai tik variklį. Aš jums pabandysiu pašviesti. Įsivaizduokit, kaip ten tur praeiti oras, man pasakykit. Matas. Matot? O. Kaip ten tur praeiti oras? Lecha mucha. Nuėmiau tą hamutą. Nu, kaip atrodo duslintaus. Taip, paprastai. Garuoja karščiu. Viskas matos, Nu, matysim, kaip atrodys, ne? O, gitara. Gitarėlė. La. Nu, aš vežu duslerką. Visiems nelinkėsiu gerų švenčių. Tikiuosi, jūsų šventės praėjo gerai. O mes ką? Susitiksim už akimirkos kitą metą, ne? Čiau, chebrytė. Bet pagalvojau. Tu uždarysiu duris. Pagalvojau taip. Ką bišką apsirikau? A ne? Da tebė 2,25. Duslintaus jau pas mane. Nežinau dabar tiksliai kiek praėjo. Bet praėjo nemažai laiko. Šiandien, jeigu ką, yra gruodžio 31. Ir dabar yra apie pusę 4 dienos. Tai manau, spėsiu da dienos šviesoj, paskutinį šių metų dienos šviesoj užvesti su tuo išmetimu. O gali ne, gali jau bus sutemė. Vakar tik parsivežiau duslerką, tikliau vakar parvežiau iš Lietuvos. Žadėjau dėti po naujų metų, bet rytoj rodo uraganą ir paskui žiauriai orai atšals, bjaurų bus tokie, daug minuso. Tai kas automatiškai garaže bus smarkiai šalčiau. Toks sėdėjau dabar, galvoju, reikia eiti iki garažo. Užsimest tą duslerką, pašildyti mocadą šiemet, išbandyti ir dabaigt pagaliau tą video. Ane? Gurilovič. Kažkas rimtai komentavo, svarkė bus negraži. Išmetimo vidaus pusė, viršutinė kantis, išorė, apačia. Jokios svarkės nėra, nieko nėra. Matot? Niek nedarė guris. Su štanga išmušo, ne? Aha. Palei varžtų spėju. Tie trys varžtai ir sukti. Tai jeigu čia nuimčiau, greičiausiai čia kažkas matytus. Žiūrint iš galo dabar. Nežinau. A darė, ką nors iš vis. Musiau, ką darė, ne? Taks, palauk, kas čia gaunas. Tas čia, tas ten, tas čia. Reik da. Palauk. Ta ten. Tas čia. Aha. Jau reik sudėti čia dar tą visą reikaliuką. Tai čia atsuksim. Atsuksim, nusuksim, persuksim. Ir bus... Ups.
pirmąją vietą. Nu, nekantrauju. Nekantrauju pažiūrėti. Paskutiniai patepimai. Nors čia iš vis gaunas vienas laikiklis, hamuts ir, nežinau kaip čia pavadinti, apsaugėlė nuo nudegimų, nuo karščio ant 3 varžtukų. Tai. Akropovič išmetims viengalinis bakėlis, žiūrėjau, kainuoja apie 1300 eurų. Kiek dariusiam už duslintuvus, nežinau, ant musiau visiems tiek pat imtai. Kam įdomu, kreipkitės. Galiu pasakyti vieną. 10 kartų pigiau gaunas negu Akropovičius. O ar gerai, ar blogai? Tyliau negu buvo, nebus. Garsiau fakts, ką bus. O man šiek tiek to ir reik. Bet rašė ir pats maestro, kad žiauriai, tas mocas ir žiauriai uždusins. Ir sako, jeigu nori jau kažko įspūdingo turi nuo cilindrų keisti viską. Šį vakarą da gers oras. Tai bus įmanoma pažiūrėti ferverko, o rytoj rodo žiaurinį orą. Rauduons, tipo pavojaus signal, sniego audra, spūstims taip toliau. Bus ką veikti. Gerai, kad nereikia darbą. A važiuosiu šiandien, nežinau, niekur aš nevažiuosiu. Ne tas oras, kad čia važiuoti. Kaip lauko. Storuliuks man. Nu, storuliuk. Rytoj 2.26. O tai vadinas, kad į pavasaris ne už kalnų. Lembački, gal biški priekį pavarysiu. Biškė priekį, kad nebūtų didelė aido čia nuo namą. Eina savo. Žiauriai lauk. Aš jūsų arčiau net nesinešu, nes vis tiek mikrofonas prie manęs, o mums svarbu. Žiauriai. Palauk, ne. Noriu, kad jūs būtumėt šalia manęs ir jaustumėt visą tą jėgą. Na, Gurilovič Exhaust Systems. Seilės net bijok. Kaip garsiau dirb. Tuoj apšils motors. Tuoj apšils turėtų, o? Kas čia buvo? Ai, rakts. Raktą reik arčiau padėti. Padėsi man sėdynės. Biš garsiau, a ne? Tuoj apšils motors. Pasinaudosiu progą, kai jau Dominiks išėjo į kiemą. Sutapkiam gal ne? Gal apsimausiu sportbačius. Balembački nėra kažkokio tenais visiškai kiauro duslintuvo garso, bet kitaip dirba, atrodo. Vietoj čia stovint nelabai ant nori šilti. Tai galvoju, reikia palengva prasukti ratėlį, pašildžiau biškį. Lėtai važiuojant, nelabai skirias garsas. Biškį baisu važiuoti, nes slidai reikia.
Kasas ratai. -2 rodo kompas. Biški garsiau. Gal biški. Negaliu atsukti gazo normaliai, nes nei variklis šyl, nei kėlis normalus. Tiek stabdant slyst, tiek ant prakasų slyst. Nieka gera visiškai. Tai va, tiek žinių. Variklis jau pašilo, galim sakyti. Picture scan. Gorilovich exhaust systems. Biški tegu da padir porą minučių. Nu, labai slidu. Žiauri. A garsiau dirba, nein suprasti. Garsiau biška, ne? Man irgi atrodo, kad iš garsiau. Nu, pavasarį gal jau dviese dėsim kur nors. Tai va tiek. Uždaryk duris. Uždaryk. Tiek žinių. Duslerką uždėjo, taik uždaryk durytės, nes eina šaltis mažutė. Paskutinių šių metų vakars. Tobuls. Wow. Nu, ačiū Dariui. Puikiai reklama, manau, ne? Ką padarė? Neaišku. Per kur padarė? Kad per tą galą 100%, matau suktus varžtus. Patenkins? Žiauriai. Nereikia jokio Akropovič. Atrodo originaliai, bet ir pikčiau, kas galbūt geriau. Dar išvariau, pagalvojau, kad bišk pašildysiu ilgiau, kad visiškai variklis įkaistų. Ir nepadariaugi tokio kadriuko daug maž. Kažkaip taip, ne? Pilnai sušilęs motors. Eina savo. Greičiau pavasaris. O dabar tik prasidėt pagrindiniai žiemos spardymais į šalčiai. Kitą savaitę -10, sniegai ir taip toliau. Nuo kitų metų prasidėti žiemą. O kol kas ganėtinai rami buvo. Visio. Smagumėlis. Lieksma. Ne už kalnų. Kas čia grubiai. Maksimum 3 mėnesiai. Kovo gali jau, man atrodo, galės duoti gazų palengva. Varau šviesti naujų metų. Nu, iki pasimatymą pavasarį. Iš šito žanro video. O gali ne pavasarį. Gali ne pavasarį. Dar vieną dalyką kažkuriam videoje įterpsiu. Ir tai yra... Bieki vidų, kuo tu drebi visas. Šalta. Čia, hebrytė, einamės į vidų šildytis.